Mes va ten kilom, nedaug buvo likę ir pradėjo akmenys birėt. Maldauju, tik nepradėkit birėt. Kodėl tu nori, kad aš tai pasakyčiau? Kad aš labai bijau važiuoti taip aukštai. Biškai bijau. Ir miegoti kalnuose, nes aš niekada nemiegojau kalnuose palapinėje. Aš pripratus komfortiškai kemperėje. Mes pažiūrėjome orus su Anieze ir labai lietaus bus, žaibuos, man bus. Nuotykių ieškotojai ruošiame džimnį kelionę į kalnus į maždaug 3000 metrų. Bet miegosim tai ne ant 3, ten bus kokie gal 2000 metrų. 2000? Ja. Gal mažiau netgi, bet beveik 2000. O mūsų kemperis kol kas pasiliks čia nakvos vienas kieme. Turim ir kastuvą, ir kirvį, pjūklą, tiesa rankinį. Rankinį ir tokį pjūklelį turim mažą. Treniruosime rankas. Kiek dabar mums reikės pravažiuoti čia? Kokios 1,5 valandos ir paskui pradėsim kilti. Mūsų pagrindinis kapitonas. Tam džimniui vien tik daiktų pavežti reikės. Ir dar vis kažką tai bandom sukišti. Kažką turim rankos. O kur šitą dėti? Ta gal irgi užkabink. Svarbiausia nepamiršti degtukų. Mes taip nuvažiuojam į kalnus, degtukų neturim. Ir kažkaip taip važiuojam. Buvo mums vieną kartą taip su Anieze atsitikę. Pamiršau degtukų. Bet tai aš, žodžiu, paprašiau praeivio, kad man atiduotų, padovanotų. Vežamės O gal priešingai dronus, šitą visą tenai? filmavimo įrangą, maistą, dar turim malkų užsukti. Nu, nereikia toliau gąsdinti. Čia viskas ant mamos, tai grįžt. Nu, čia aš tą ir bandau kažkaip išspręsti, kad čia nebūtų taip. Nu, čia mes taip nesirutuliosim vis tiek, tai čia ne šitą. Jo. Dievui nuraminai. Mes to tikime. Piniginė, degtukų ir druskos, svarbiausi daiktai. Čia pakrovimai baterijos. Tai dabar tu pasukai, tai čia... Krausis, kai važiuos. Antra baterija čia įsijungia. Čia ant palapinės tiek. Čia Arno mėgstama parduotuvė. Tokia statybinių reikmenų, visokių kutkos, malkos. Mes paimsim kažkokius gražius tvoros brūsus, supjaustysim ir kepsim kažką tai, jeigu taip. Bet negali būti, kad nėra malkų. Malkyčių tokių gavom plonyčių, o gal ten bus lietaus daug, tai paskui bus daug reikalų, gal įkursim. Tai ką, dabar laukia mūsų kelionė 1,5 valandos iki kalno. Atsidursim prie pat Prancūzijos sienos. Sumuštiniai buvo skanius, tik neatitiko pavadinimo lietuvijo. Galvoju, bus kažkokie aštrus. O jie buvo viduj su brokolio lapais. Mes jau kylame į kalną, nusukome nuo autostrados ir dabar važiuojame gana stačiu tokiu keliuku siauru. Ir dar net Italijoje yra įprasta papipsenti prieš posūkį, kad įspėt, jeigu atvažiuoja mašina iš priekio, kad, nu, reiškia, kažkas tai čia važiuoja irgi, nesusidurtų. Važiuoja ir pipsenė. Čia šitas kaimelis kalnų vadinasi Rošmor, jisai labai fainas žiemą, labai jauku. Mes buvom nulipę su Anieze grinai čia iš miško, taip žemyn nubridom su tom sniegabridom. Toks labai senas tas. Jo. Mat kaimelis, žiūrėk, matos. Mama, pažiūrėk. O Jėzus.
Sniego čia radom. Mes vis kylam, dabar ir kylam, dar vis aukštyn. Ir kokiam dabar čia aukštį randamės? Maždaug 2600 aukštis. Džimnis kaip kalnų oželis. Skabarojasi aukštyn. Dabar čia jo yra stichija. Įjungti visi 4 ratai ir mes vis ropšiamės į viršų. Gaila lietaus daug. Jo, truputį gaila, norėtųsi, kad būtų giedras oras, tada atsivertų tolumas, bet gal mes virš debesų pakilsim ir kur ten bus saulė. Jau čia galėjom ir slidės pasiimti. Čia jau nėra jokios akmenijos, vien tik tais vaizdas kaip mėnulį, akmenys ir sniegas. Ne, tai nėra. Važiuok čia, atbulas ir važiuojam iš čia, ar ne? Pareina akmuo. Žinok, ar ne, greičiau važiuok atgal. Neskubėk, greičiau važiuojam. Tai va, pasilenk. Greičiau važiuok. Čia galime. Važiuojam iš vis čia. Gal pravažiuojam tą ruožą dabar ir viskas. Atsargiai tą akmenį. Mes čia galime kreiptis. Kas? Kas šitas mirdo taip? Čia mašina. Sankaba. Ką tik nusirideno baisus akmenys. Vos negavom per džimnį ir apskritai per galvas. Truputį pasmirdo čia. Žodžiu. Čia vietos kaltas, man atrodo, dėl akmenų būties. Jo. Taip, Jo. viskas. Nu, nepasiekėm, tai bet gerai, kad tuom ir pasibaigė. Lietuvą nevažinėti. Nešam kudašių iš čia. Man dabar Arnui reikia žiūrėti. Bet taip, grinai pro džimnio šonus, taip pro priekį, pro galą. Gerai, mes tikrai pravažiavom visiškai nepaliestai to. Kažkaip grinai atrodė, kad nu toj kals kažkur tai. Garos to kažko kito apsauga, visai apsisukom, išvažiavom. Bet tai čia ir
Mes va ten kilom ir jau mums nedaug buvo likę ir pradėjo akmenys birėti. Ten ir teko mums apsisukti ir pro džimnio priekį vienas didžiulis akmuo nusirideno ir paskui pro kitą šoną nusirideno ir tikrai truputį sustojom, rankos dreba, kažkas tai tokio. Čia tikriausiai gal mūsų avantūra ir nepatyrimas toks, sakykime, kaip elgtis kalnuose, norėjęs davažiuoti, bet dabar reikia važiuoti iš čia greičiau ir į saugesnę vietą. Čia buvo, žinai, kažkas nustumė tą akmenį arba džimnis užgeso gana, pamatėt. Aš pats kažkaip tai į tos visai net nebuvau pagalvojęs, kad čia taip gali būti tokie akmenukų, o čia irgi tokie kažkokie gali pareiti, pavyzdžiui, tau ant stogą, ne, koks pontukas. Bet čia valgi matosi, kad nukrytė tie akmenys iš tikrųjų, tai. Su racijom. Jie dabar jau... Tu juos įspėjai. Jo. Kad įspėt, tai reikia įspėti. Mes juos įspėjom. Kažkokia pareiga. O jau jų čia ant jų rizikas. Pamatys gi akmenis ant kelio. Pavyzdžiui, tenais, ne, ant to viršaus užvažiuoji, paskui naktį reikia nuvažiuoti, tenais vėlai taip, lemma, kaip būtų baisu, net Nieko nematytum. Tai dar baisiau atrodytų. Mes atvažiuojame į nakvynės vietą. Ai, kaip čia jauku man. Tai jau aš galiu lipti? Ne. Žiūrėk, jau jos batai atšviečia. O, koks vaizdas. Kur pasaulis?